Visai šalia Klužo-Napokos miesto Rumunijoje, ten kur baigėsi priemiesčio šurmulys, prasideda Hoja Bačių miškas. Ir būtent jo pakrašty stovi dvaras, kurios sienos, kaip kalbama, slepia su šiuo mišku susijusias paslaptis. Vietiniai pasakoja apie paranormalius reiškinius ir keistus nutikimus. Šiandien mes esame čia, kad pabandytume atskirti legendas nuo tikrovės. Draugai, prieš žengiant į šio dvaro šešėlius, svarbu suprasti pačią vietą. Hoja Bačių miškas yra visai čia pat, vakarinėje Klužo-Napokos miesto dalyje, ir tai tikrai nėra kažkokia atokiai nuo civilizacijos esanti tankmė. Vis dėlto, populiarioji kultūra ir paranormalių reiškinių entuziastai šią vietą praminė Transilvanijos Bermudų trikampiu ir net vaiduokliškiausių miškų pasaulyje. Ir tokie epitetai neatsirado iš niekur. Viena žinomiausių vietos legendų pasakoja apie piemenį, kuris pasak padavimo vieną dieną įžengė į mišką su savo avių kaimene ir tiesiog dingo be pėdsakų. Nors jokių istorinių įrašų patvirtinančių šį įvykį nėra, pasakojama, kad būtent jo vardu miškas ir buvo pavadintas. Tiesa, tai tik viena iš kelių vardo kilmės versijų. Tačiau legendos yra viena, o žmonių patirtis kas kita. Lankytojai ir vietiniai gyventojai dešimtmečius dalinasi pasakojimais apie keistus, sunkiai paaiškinamus dalykus. Neįprastas šviesas danguje, staiga išsijungiančią ar išsikraunančią elektroniką, paslaptingus balsus ir šešėlius tarp medžių. Kai kurie netgi teigia patyrę stiprų nerimą, jausmą, kad yra stebimi ar net praradę laiko nuovoką. Žinoma, svarbu pabrėžti, kad tai yra subjektyvūs liudijimai, kuriems trūksta mokslinio patvirtinimo. Pati garsiausia miško vieta beveik apskritimo formos laukymė. Populiariuose pasakojimuose teigiama, kad joje niekas neauga, tačiau tai netiesa. Žolės ir smulkesnių augalų ten yra, tik trūksta brandžių medžių. Nors senesniuose šaltiniuose minima, kad dirvožemio tyrimai nedavė jokių atsakymų, kodėl medžiai čia neįsitvirtina, egzistuoja ir natūralių paaiškinimų. Pavyzdžiui, specifinė dirvožemio sudėtis ar net kadaise šioje vietoje vykdytas miško kirtimas. Būtent čia 1968 metais biologas Emilis Barnėja padarė garsiąją nuotrauką, kurią ufologai laiko vienu iš NSO įrodymų. Vis dėlto skeptikai šią nuotrauką smarkiai kritikuoja ir laiko ją abejotina, tad vadinti ją neginčijamų įrodymų tikrai negalima. Žiūrovai, nors pats Hoja Bačių miškas jau savaime yra mįslė, mus čia atvedė dar vieną istoriją. Istorija apie apleistą dvarą stovintį miško paribyje. Reikia būti atviriems, rasti patikimų istorinių šaltinių, kurie sietų konkretų dvarą su kokiomis nors kraupiomis žmogžudystėmis ar tragedijomis, praktiškai neįmanoma. Transilvanija yra tiesiog pilna tokių apleistų, kadaise kilmingoms šeimoms priklausiusių pastatų, kuriuos laikas ir istorijos vingiai pavertė griuvėsiais. Šis dvaras, kurį tyrinėsime, yra būtent toks – laiko ir gamtos naikinamas praeities šešėlis. Vietos folklore gausu pasakojimų apie tai, kaip tokios apleistos sodybos ir dvarai tampa tragedijų liudininkais, o jų sienos tarsi sugeria aplinkinio miško tamsą. Tad ar gali būti, kad šis konkretus pastatas tapo visų tų legendų įsikūnijimu? Ar jame aidantis garsai tėra vėjo žaismas griuryse, o gal neramių sielų susidūrusių su miško paslaptimis? Mūsų tikslas nėra įrodyti, kad vaiduokliai egzistuoja. Mes norime patirti šios vietos atmosferą ir patikrinti, ar legendose slypi bent krislas tiesos. Draugai, pagaliau mes čia, stovime priešai dvaro griuvėsių. Nors saulė dar aukštai, oras čia sunkus ir slėgiantis. Gamtos jėga stulbina, medžių šaknis ardo pamatus, o gebenės lipa sienomis, lyg bandančios paslėpti pastatą nuo pasaulio. Išdaužti langai primena tuščias akis, žvelgiančias mumis su nebylu priekaištu. Aplink tvyra beveik nenatūrali tyla. Miesto triukšmas čia nepasiekiamas, negirdėti net paukščių. Tik vėjas švilstantis pro pastato kiauriumes ir mūsų pačių kvėpavimas. Dienos šviesoje vieta atrodo tiesiog apleista ir liūdna, bet jos slėgianti atmosfera jau jaučiasi. Sienos nutrupėjusios, stogas daug kur įgriuvęs, atverdamas vaizdą į dangų. Kiekvienas žingsnis viduje reikalauja atsargumo, visur pilna nuolaužų, stiklo šukių ir šiukšlių.
Mūsų planas paprastas – apsidairyti po dvarą dienos šviesoje, įsirengti savo bazę viename iš saugesnių kambarių ir saulei nusileidus pradėti tikrąjį tyrimą. Su savimi turime visą įrangą – kameras, jautrius mikrofonus, EMF matuoklius, kurie fiksuoja elektromagnetinio lauko sviravimus ir žinoma Spirit Box. Ar būsime pasirengę tam, ką galime išgirsti? Žiūrovai, saulė lėtai leidžiasi, panardindama dvarą ir mišką į ilgėjančius šešėlius. Temperatūra krenta, o įtampa atrodo tik auga. Įjungiame žibinturius, jų spinduliai nerviškai šokinėja nuo vienos byrančios sienos iki kitos. Pradedame nuo pirmojo aukšto. Čia regis būdo pagrindinės dvaro salės. Erdvės didelės, bet dabar jos atrodo kaip milžiniški tušti orai. Žibinturių spinduliai šviesoje matosi buvusios praskos likučiai, išblukę tapetai, sudūlėję medžio paneliai, tyla kurtinanti. Įjungiame EMF matuoklį. Aplink nėra jokių elektros šaltinių, tad jo rodymai turėtų būti artimi nuliui. Iš pradžių tyla aparatas. Lėtai einame per sales ir staiga jis pradeda cypti. Iš pradžių tyliai, paskui vis garsiau. Skalė pašoka iki geltonos zonos, tada iki raudonos zonos. Sustojame. Aplink mus tuščias kambarys. Visai nieko. Ar kas nors čia yra? Paklausiu, bandydamas nuslėpti balso virpėjimą. Ar galite duoti mums ženklo? Tuo pačiu metu kitame kambario gale pasigirsta aiškus garsas, lyg kas nors būtų perbravęs pagaliuku prie metalinių virbų. Krūptelėme ir nukreipiame ten žibinturius. Nieko. Tik sena surūdijusi krosnis. Priėjus artimiau, EMF matuoklis vėl atgyja, jo lemputės mirksti kaip pašėlusios. Jausmas toks, lyg kas nors stovėtų tiesiai prie krosnės, nors mes nieko nematome. Atrodo, kad esame tikrai ne vieni. Draugai, įtampai pasiekus viršūnę, nusprendžiame išbandyti Spirit Box. Įsitaisome kambaryje, kur EMF aktyvumas buvo didžiausias. Prietaisas ima skleisti baltąjų triukšmą, greitai besikeičiančių radijo stočių kratinį. Tikima, kad būtent šį garsų srautą ar dvasios gali paveikti ir suformuoti žodžius. Mano vardas, jūsų vardas, koks tavo vardas, klausiu į tylą. Per statišką triukšmą pasigirsta kažkas panašaus į atsakymą. Garsas silpnas, bet atrodo lyg būtų ištartas vardas. Negalime būti tikri. Ar tu buvai susijęs su šiuo dvaru? Tęsiame. Tyla. Tik monotoniškas aparato ūžesys. Ar tu esi iš miško? Ir tada, stebėtinai aiškiai, per triukšmą prasiveržia vienas žodis – piemuo, nusmelkė šaltis. Ar tai gali būti tas pats piemuo iš legendos? Tas, kuris dingo Hoja Batsių miške? O gal tai tik mūsų pačių protas, bandantis įprasminti atsitiktinius garsus? Staiga iš viršutinio aukšto pasigirsta stiprus trenksmas, lyg kažkas būtų numetęs sunkų baldą. Visi pašokame. Tai tikrai ne vėjas. Garsas buvo per daug aiškus. Nieko nelaukdami, griebiame kameras ir bėgame laiptais aukštyn. Kol mes atsargiai kopiame į tamsą, noriu jūsų paklausti. Ar tikite, kad egzistuoja dalykai, kurių mokslas dar negali paaiškinti? Ar manote, kad vietos, tokios kaip ši, gali išsaugoti praeities įvykių energiją? Parašykite savo nuomonę komentaruose. O jei tokios istorijos jūs intriguoja, nepamirškite paspausti prenumeratos mygtuko ir varpelio, kad nepraleistumėte mūsų ateities tyrimų. Jūsų palaikymas mums reiškia viską. Žiūrovai, antrasis aukštas pasitinka mus dar didesnė tamsa ir griuvėsiais. Žibintuvėlių šviesa išryškina ilgą koridorių su daugybė durų. Iš kur atėjo trenksmas neaišku. Atsargiai judame koridoriumi, tikrindami kiekvieną kambarį. Visi tušti. Pasiekėme koridoriaus galą. Čia vienos durys praviros. Lėtai jas atidarome. Tai nedidelis kambarys su vieninteliu langu, pro kurį matyti tamsios medžių viršūnės. Ir tada tai pamatome. Kambario centre ant dulkėtų grindų stovi viena sena vaikiška kėdutė. Ji atrodo taip, lyg kas nors ją čia būtų specialiai pastatęs. Priartėjus, EMF matuoklis vėl pradeda klykti. Raudonos lemputės dega be perstojo. Nukreipiu į ją kamerą su naktinio matymo funkcija. Ir tada, mums visiems matant, kėdutė vos sujuda. Tai nebuvo skersvėjis. Judesys buvo trumpas, bet aiškus, lyg kas nors būtų lengvai ją stumtelėjęs. Širdis atrodo sustoja. Mes tiesiog stovime ir spoksome, negalėdami patikėti savo akimis. Ar tai ir buvo tas garsas, kurį girdėjome? Ar kažkas norėjo, kad mes ateitume čia ir tai pamatytume?
Šis momentas įstringa atmintyje kaip gryniausia, nepaaiškinama baime. Draugai, po neramios nakties, praleistos įsiklausant į kiekvieną garsą, pagaliau pro išdaužytus langus pradeda skverbtis pirmoji pilkšva ryto šviesa. Niekada aušra neatrodė tokia laukiama. Tamsa lėtai traukėsi, atidengdama tuos pačius griuvėsius, bet dabar jie atrodo nebe tokie grėsmingi. Tiesiog seni, pavargę ir tylūs. Sėdime ant leiptų, geriam arbato iš termoso ir bandome suvokti, ką patyrėme. Peržiūrime naktį darytus įrašus. Garsas panašus į žodį piemuo. Įraše girdisi aiškiai. Trenksmas viršuje taip pat. Ir žinoma, sujudėjusi kėdutė. Vaizdas kelia šiurpą net ir ryto šviesoje. Ar radome atsakymus? Ne. Reikiau radome dar daugiau klausimų. Mes užfiksavome garsus, EMF šuokius ir vizualų pareiškimą, kuriam neturime jokios racionalios paaiškinimo. Svarbu pabrėžti, kad tai yra mūsų subjektyvūs patyrimai, o ne mokslinis eksperimentas. Ar tai buvo dvaro ar miško dvasios, ar tai visa tai tik mūsų pačių baimės ir įtampos sukurtos iliuzijos? Vana aišku, ši vieta turi nepaprastai stiprią slegiančią energiją. Nesvarbu, ar tiki vaiduokliais ar ne, praleidus naktį čia, sunku likti skeptiku. Jausmas, kad esi stebėjimas, kad esi nelaukiamas svečias kažkonio teritorijoje, neapleidžia už iki pat pabaigos. Draugai, paliekame apleistą dvarą saulę kylant vis aukščiau. Atsigrėžęs, paskutinį kartą pažvelgiu į jo tuščias akis langus. Jis lieka stovėti tylus ir paslaptingas, toliau saugantis savo paslaptis, apsuptas Hoja Bacių miško legendų. Mūsų ekspedicija baigėsi, bet istorija tikrai ne. Galbūt tiesa apie šį dvarą ir mišką taip ir liks neatskleista, pasiklydus tarp folkloro, liudijimų ir nepaaiškinamų pareiškimų. Bet mes prisilietėme prie kažko, kas atrodo peržengia įprastų pasaulio ribas. Ir šis patyrimas liks mumis amžinai. Ką manote jūs? Ar mes susidūrėme su paranormaliu pasauliu, ar tai tebuvo atsitiktinumų virtinė? Pasidalinkite savo mintimis. Iki kito karto, likite smalsūs.